Tęsame laidą Nauja diena. Aleksandras Lukašenka slapčia prisaigdintas Baltarusijos prezidentu. Apie tai kalbame su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala. Pone Kojala, gerą dieną. Sveiki. Šios ceremonijos ir šios priesaikos reikšmė, kokia ji? Lukašenkai buvo svarbu, ko gero, kuo anksčiau būti prisisaigdintam. Jisai pats tą padarė, be abejo, nebūdamas legitimiu prezidentu ir niekas jo nepripažins tokiu šeštai kadencijai, bet, ko gero, bandydamas išvengti dar didesnių protestų, bandydamas slapta visą tai padaryti, jis pradėjo savo naują kadenciją, bent jau savo įsivaizdavimą ją pradėjo. Kokiu mastu tai gali keisti situaciją po lapkričio penktosios, kai nutrūksta jo praėjusios kadencijos įgaliojimai, jei gali, žinoma? Na, manau, esmingai nekeičia, jis iš esmės nutraukė savo buvusios kadencijos įgaliojimus šiandien, savo sprendimu, kuris nebus vėlgi pripažintas legitimiu, kuris neturi nei Baltarusijos visuomenės palaikymo, nei jo labiau tarptautinio teisėtumo argumento. Tai šiuo atveju, manau, kad esmingai niekas nesikeičia, tik tai tam tikra prasme tai yra taktika Lukašenkos režimo, kaip pabandyti kiek įmanoma labiau išvengti papildomų aistrų ir papildomų protestų, kurie visuomenėje nebijotinai kils, kai nelegitimus prezidentas save prisisaigdina dar vienai kadencijai. Ar gali tai išaukti kokią nors papildomą tarptautinės bendruomenės reakciją? Na, manau, kad svarbiausia, jog tarptautinė bendruomenė reaguotų tą kryptimį, kurią ir siekia sureaguoti. Tai yra, jeigu kalbant apie Europos Sąjungą, tai būtų sankcijos. Matome, kad kol kas sankcijos šiek tiek stringa ir kadangi Europos vadovo taryba taip pat artimiausiomis dienomis neįvyks, yra šiek tiek atidėta, tai tas sprendimas, ko gero, ir vėl yra atidėdamas. Tai tas detales vertinti nereikėtų, reikėtų vertinti apie principinę vakarų poziciją Baltarusijos atžvilgio. Yra tokia, kad Lukašenka yra nepripažįstamas legitimiu Baltarusijos vadovu, jo režimas ir elitas, kuris jį supa lygiai taip pat. Ir šiuo atveju vakarai turi imtis visų įmanomų priemonių, kad tą pademonstruotų ne tik tai diplomatinė retorika, bet ir sprendimais. Šiandien beje Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas aptarė grėsmės, kurios Lietuvai gali kilti Baltarusijai priimant Rusijos paramą ir atsidėkojant už ją. Kaip jūs matote tas grėsmės? Na, iš ties turbūt didžiausia grėsmė dabartinėme kontekste, kad visiškai silpnas Lukašenka, praradęs legitimumą savo rinkėjo akise, praradęs ir politinius svertus, kuriuos dar visai nesiniai kontroliavo Baltarusijos valstybėje, jis gali tapti dar pažeidžiamesnis Rusijai. Ir iš tikrųjų, vykstančios pratybos su Rusija, gilinančios šių šalių karinę integraciją, galimi sprendimai, kurie tą integraciją dar labiau pagrįstų jau konkrečių dokumentų pasirašymų, jie kelia pagrįstą nerimą ir nuogastavimą mūsų regione, nes turbūt niekas nenori, kad... Netrukus grįšime į pokalbį su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala. Primenu, jog atsispirdami nuo slaptos inauguracijos ceremonijos kalbamės apie padėtį Baltarusijoje. Bent keli aspektai yra šioje istorijoje. Visų pirma, Aleksandro Lukašenkos Europos parlamentas neketina pripažinti Baltarusijos teisėtų prezidentu jau nuo lapkričio 5 dienos, kai nutrūks jo praėjusios kadencijos įgaliojimai. Tačiau Aleksandras Lukašenkos susiorganizavo kartu su OMONu ir ištikimu kitų valstybės elitu inauguracijos ceremonija Minske. Ta ceremonija vyko slapta, keli šimtai žmonių joje dalyvavo. Dar vienas dalykas yra tas, kad Aleksandras Lukašenka dar prieš tai priėmė Rusijos paramą. Yra skirtingų versijų, kaip toji parama bus panaudota, tačiau svarbiausias klausimas Lietuvai yra žinoma, kaip Aleksandras Lukašenka atsidėkos Rusijai už šią paramą. Galimi scenarijai čia yra žinoma karinių pratybų scenarijai ir galų gale, galbūt net absorbavimo formalios arba de facto sąjunginės valstybės scenarijus Baltarusijos su Rusija Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitete. Šiandien buvo išklausyta įvairių tarnybų informacija šia tema. Taip pat, jeigu kalbėtume apie tai, kas vyksta į rytus nuo mūsų, taip pat šiek tiek susijusi istorija, žinoma tik tam tikra apimtimi. Aleksejus Navalnas teigia Vladimiras Putinas, dialogas su juo bandžiusiam užmėgsti Emanueliui Makronui nusinuodijo pats, tačiau šią temą aptarsime šiek tiek vėliau. Dabar grįžtame į pokalbį su Linu Kojala. Pone Kojala, prateskite savo prieš tai buvusią mintį apie galimas grėsmės Lietuvai dėl to, kad Baltarusija priima paramą iš Rusijos.
Iš ties, pagrindinė grėsmė yra, kad gilė šių valstybių integracija ir de facto Baltarusija taps tik tai dar vieno Rusijos anklavų, bent jau karinės strategijos prasme. Tuos požymus mes matėme jau ir anksčiau, nereikia turėti iliuzijų, ir Lukašenkos Baltarusija vis gilino integraciją su Rusija, bet be abejo dabartinėme kontekste tas procesas gali dar labiau paspartėti. Kitas dalykas šiandienos pareiškimas Vladimiro Putino, kalbant apie rytų kontekstą apskritai, Emanuelis Makronas bandė užmėgsti dialogą su Putinu ir gavo atsakymą, kad Navalnas galimai apsinuodijo pats. Ką įneša į tarptautinių santykių kontekstą tokia Vladimiro Putino versija? Manau, visiškai nieko naujo neįneša, kad ir kiek būtų įrodymų, kad ir kiek būtų skirtingų valstybių ekspertų, kurie patvirtintų išvadas šiuo atveju apie Navalnio nuodijimo faktą, apie tai, kokia medžiaga buvo panaudota nuodijimo metu, apie tai, iš kur ta medžiaga gali būti kilusi, o tų gilmės šaltinių nėra tiek daug, nes jie labai specifinė. Rusija visuomet tą neigia ir tiesiog atkirtinėja, kad nėra jokių įrodymų, nėra įrodymų ir kaltieji slypi kažkur visiškai priešingoje pusėje, negu teigia konsensusas vakarų šalyse. Tai šiuo atveju tai yra visiškai nenauja strategija, tik tai dar kartelį parodo, kokia yra Rusijos užsienio politika ir kokiais pagrindais yra grįsta. Beje, Emanuelis Makronas, kad jau jį paminėjome, lankysis Lietuvoje. Jūsų nuomonė, jeigu sėtume klausimą su Baltarusija, ar jis užmėgs kontaktą su Svetlana Cichanauskaja? Aš manau, Makrono vizitas be abejo dabartinėme kontekste bus svarbus ir kalbant apie Baltarusiją, nebūtinai galbūt tas kontaktas turi būti tiesioginis, nebūtinai tai turi būti susitikimas, nors tam turbūt progų taip pat bus, bet pats faktas, kad Makronas bus Vilniuje, reikš, kad didelę jo vizito dalį užims svarstymai apie santykius, vakarų santykius su Rusija ir vakarų santykius su Baltarusija. Tai šiuo atveju vizitas yra išties svarbus ir reikšmingas. Kas gali lemti susitikimą arba ne su Cichanauskaja? Kokie motyvai? Na, matyti, įvairios detalės gali tą sąlygoti, bus svarbu, ar tuo metu Europos Sąjunga jau bus priemusi papildomus sprendimus susijusius su Lukašenka ir jų režimu, ar ne. Kaip turbūt bus dėliojama tiesiog paprasčiausia politinė Makrono ir Cichanauskajos darbotvarkė, žinome, kad ji taip pat šiuo metu aktyviai keliauja po Europos sostinės ir primena tiems, kas galbūt pradeda primiršti, kad įvykiai Baltarusijoje tikrai nesiliauja ir protestai tęsiasi jau beveik 50 dienų. Tai tokios smulkios detalės, kurios iš tikrųjų gali būti reikšmingos, kalbant apie tai, ar įvyks tiesioginis susitikimas ar ne. Cichanauskajos darbotvarkė po to, kai prisaigdino save Aleksandras Lukašenka, ar ji turi kažkaip tai reikšmingai keistis, ar tai daro tą įtaką apskritai? Na, manau, kad tikrai darbotvarkė ne, galbūt šiek tiek keičiasi argumentacija, nes kai kur buvo minimas tas faktas, kad Lukašenka tarsi dar tęsė savo buvusią kadenciją, kuri nors ir nebuvo tie rinkimai pripažinti demokratiškais ir atitinkančiais vakarietiškus standartus, vis tik tai nekvestionavo daugelis valstybių, kad Lukašenka yra šalies lyderis. Dabar jis juos tuos senuosius savo įgaliojimus iš esmės nutraukė pats ir tarsi pradeda naujus, bet tie nauji nėra pripažįstami vakarų, tai iš esmės galima teikti, kad Lukašenka praranda paskutinius savo legitimumo likučius ir tokiu atveju Cichanauskajos argumentai apie tai, kad būtina ieškoti politinių alternatyvų Baltarusijai, jie tampa tik tai dar stipresni. Kalbant apie opozicijos reakciją apskritai, žadami beprecedenčiai protestai, kaip viskas turėtų atrodyti po tokio šios dienos, na, ne šios dienos, bet šiandien įgyvendinto Lukašenko sumanimo? Aš manau, išties tas faktas, kad Lukašenka slapta save inauguravo, bus papildoma paskata žmonėms eiti į gatves ir protestuoti. Tikrai nėra taip, kad jie jau buvo praradę kitus argumentus, kurių yra gausybė reikalauti pokyčių, bet tai bus papildomas stimulas. Ir turbūt matysime vėlgi minės žmonių, 100 000, kurios dar kartelį Lukašenkai primins, kad jo tezės apie 80% balsų, kuriuos jisai neva surinko nelegitimiuose rinkimuose ir kurių pagrindų jisai save prisaigdina šeštai kadencijai, yra tiesiog neverti rimto svarstymo. Žmonės nenustoja rinktis Minske. Į kokius reikalavimus ir rezultatus jie turėtų orientuotis, norėdami šio to pasiekti? Asmeninis reikalavimas lieka tas pats. Tai yra, turi būti surinkti nauji, demokratiški ir laisvi rinkimai, bei turi liautis
savivaliavimas prie žmonės, jų suėmimai, jų daužimai gatvėse. Tai yra du ganėtinai paprasti, bet tuo pačiu be abejo ir labai sudėtingi reikalavimai, kuriuos protestuotojai kelia, kol kas nekalbėdami apie platesnę politinę darbotvarkę, nekalbėdami apie žingsnius, kuriuos turėtų žengti kitas ne Lukašenka politinis lyderis šalyje, jeigu toks atsirastų po rinkimų. Tai manau, kad ta linkme ir bus siekiama toliau konkretaus rezultato. Tai yra pirmiausia, kad Lukašenka vienu ar kitu būdu pasitrauktų. Nujausti lyderį, kuris gali atsirasti po rinkimų, po tų laisvų rinkimų, kiek tai svarbu? Na, be abejo, tarsi ir norėtųsi matyti kažkokią konkrečią alternatyvą Lukašenkai, jos kol kas nėra, bet reikia prisiminti, kad susibūrė koordinacinė taryba iš pilietinės visuomenės aktyvistų, iš opozicijos grupių ir tai yra pirmas konkretus žingsnis, dėja, bet Lukašenka jį iš karto be abejo pasmerkė ir tuos žmonės, kurie yra koordinacinės tarybos prezidiume, suiminėjo, tuo parodydamas, kaip nėra linkęs į jokį konsensusą, jokio dialogo paiešką. Ir tuo pačiu dar kartelį pasiūsdama žinia, kad jo pasitraukimas taikiais būdais šiandien kol kas atrodo sunkiai įmanomas. Ir kertiniu argumentu vis dar išlieka tas faktas, kad jisai kontroliuoja jėgos struktūras, kol jos jiems yra lojalios, tol net ir būdamas nelegitimus, neteisėtas ir nepripažintas, jis na, kažkiek situaciją šalyje kontroliuoja. Ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena. Visiškai netrukus pratęsime, kalbėsime apie vietinį kontekstą ir apie artėjančius Seimo rinkimus. Tai jau aišku tampa tradicija artėjant spalio viduriui. Bendrausime kartu su kolega Tadu Ignatavičiumi. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.